ryštingumas, vyriškumas, darbštumas ir meilė vaikams. Nuoširdumas, paprastumas, moteriškumas, supratimas, sakykime, manęs. Panašus tom, jog mes siekiam tai, ko užsibrėžiam. Mūsų vertybės labai panašios. Mums abiems numeris vienas yra šeima, požiūrių į gyvenimą. Aš Erikas, imu tave Jovita. Aš Jovita, imu tave Erikai, savo vyru. Ir prisiekiu tave mylėti, būti tau ištikima. Gerti ir gimtis tavęs neapleisti. Kad Dievas sujungia žmogus, tai neįskiria. Mėgaukitės kiekvieną dieną. Aš esu labiau viską planuojantį, jis yra toks bus kaip bus. Jisai gal toks dar spontaniškesnis, aš gal kažkiek esu ramesnė. Jis labai mėgsta būti tarp žmonių, jam tai yra labai svarbu. Didžiausiai sveikinimai jums, Erikai, Jovita. Aš labai džiaugiuosi, kad mes sutikom vienas kitą. Labai džiaugiuosi, kaip mūsų panašumai ir skirtumai suderėjo, kaip mes sugebėjom juos sudėti į vieną brandolį, su kuriuo mes laikantis einam abudu pirmin. Turim dabar tai, ką turim. Ir dėl to esu tikrai labai laimingas. Ir kursim toliau.